Beveik 30 metų LKL finaluose matydavome Žalgirį, tačiau šiais metais jo finalo serijoje nėra. Susitinka Panevėžio Lietkabelis bei Vilniaus Rytas. Nuspėti, kuri iš šių komandų laimės finalo seriją, yra velniškai sunku. Tad su nekantrumu laukiame pirmųjų finalo serijos rungtynių. Pas mus komandų nieko nereikia nuteikinėti, visi supranta, kas yra finalas ir aš manau, aš truputį gal jaudinosi, kad iš to didelio noro tiesiog neperdegtume ir viskas, tai vat, noro tikrai jo bus daug, tai reikia neperdegti. It's always difficult when you play against good players, so let's see who is going to be better today, but it's hard, you need to work hard and let's see who is going to be better today. The magic, I'm the potion, got me spilling out like an ocean. Don't ask me what I wanna do, 'cause all I really wanna do is you. Your red lips are so persuasive, girl, it's like you speaking cursing. Don't ask me what I wanna do, 'cause all I really wanna do is you. I wanna know what you into. Bidvi komandos atėjo laimėjusios pusfinalio serijas. Pas abidvi bus gera emocija, bet pirmi keli kėliniai gali visiškai, kaip sakyti, pakeisti tą emociją į vienos ar kitos komandos naudą. O toliau yra taktika, gal kokių siurprizų treneriai paruošia, bet, kaip sakyti, galą sezono nesiurprizų jau vieta žais kiekviena komanda savo žaidimą ir bandys tą daryti kuo geriau. Aš kiekvienas rungtynės jaučiu spaudimą. Kai prasideda rungtynės, tada tas viskas nueina, bet kiekvienos rungtynės yra svarbios ir šios taip pat labai svarbios, tai čia kaip yra natūrali būsena prieš rungtynę. Kas be ko, finalas yra, nu, lieka finalų, Žalgirio nėra, tai istoriškai irgi įdomu. Tačiau, nu, matosi jau dulys komandose, bet turi laimėti stipriausiai. Kas šiandien jūsų mylimai komandai gali pakišti koją? Nu, tikrai ne panevėžiečiai. Mes patys tikrai savo galime pakišti koją, o Lietkabelis yra čia tiesiog pažiūrėti miestą. Kaip du draugai palaiko dvi skirtingas komandas? Mes dabar didžiausi priešai esame. Jo, mes nesam draugai, net nelabai ir buvom. Aš gau bilietus per jį. Mūsų vienyje tik vienas transportas. Rytas pradėjo spurtu 12-0, tačiau Lietkabelis sugebėjo sugrįžti ir dabar ilgosios pertraukos metu yra visiškai lygu. Tad eime ir pažiūrėkime, kas bus toliau. Na, jau krepšinis šiuo metu nėra jau mano gyvenimas, bet aš tikrai stengiuosi kiek įmanoma stebėti rungtynės į Rytą ir kitas komandas, taip kad nesu visiškai atitrūkęs, bet jau nėra mano krepšinis pirmoj vietoj. Game one, man. We're just figuring everything out. It's pretty good. They played well. They won. It's okay. We start very awful, but we're still playing together, and that's the most important thing. I'm very happy because of the team spirit. Kaip planuojate švęsti šiandien? Tikrai jokio šventimo nebus. Dar darbas nebaigtas. Reikia pasiekti tris dar pergalės. Meluokit. Šventimas bus su ledu ir su masažais. Kaip ir buvo prognozuota, pirmosios rungtynės buvo atkaklios, kainavo daug nervų. Na ir aš tikiu, kad serija bus ilga. Viso.